Jei nenužudysi jo, nes tenčias išplėšti jo sielą, pakeisti jo prigimtį. Tai, ko jie nesugebėjo padaryti su manim ir daugeliu kitų įkaitų. Gimus jauti šaltas sausio rytas, palatoj viskas klostėsi kaip numatyta. Į pasaulį žengia kūdikis tamsiom akytėm, tarytum viskas įprasta ir tuo metu neįprasta istorija pakrypsta. Šį įvykį jam spėjo daktaras su savo padėjėjom. Atsiminimai nuotrauka mamos su kūdikiu ant rankų, jie šypsena pavargus, šypsojasi jį paskutinį kartą. Prognozės medikų nebuvo tikslios, išgelbėt motinos jim nepavyko. Riba plonytė tarp mirties ir tarp gyvybės, iš vaiko lūpų pasigirdo klyksmas. Kaip tyčia tėvas šiandien vėl gėrė, naujagimį pasėmė, tik trim dienom praėjus. Tai bėgo žiemos, skubėjo vasaros, be kalėdų ir be pasakų prieš miegą. Jis buvo vienas, tarp sienų nyko, su ašarom akyse. Šeštotis jis nedryso net mintyse, mąstysena taip negatyviai vystės. Kasdienybei, namų rutinoj, tėvą jis matydavo pro butelius degtinės. Praėjo metai, 6-7, atėjo laikas jam lankyt klasės pradinės. Rūbai netvarkingi, palydui tėvas pachmelingas. Pirmieji kandų žvilgsniai jau dabar jam čia nepatinka. Neaukšto ūgio, silpnas, neypatingas, negabus ir neturtingas. Taip metai slinko, o priekaištai tie patys, tu padugnė, tu niekas. Tau čia tarp mūsų nėra vietos, prakeikėme mes tavo dienas. Šis rytas buvo ypatingas, dėl to, kad jis nusprendė pirmą kartą nevėluot. Paklot lovą, apsireng gražiai, net pasikvepint, daryt viską kitaip nei darė bėgant šitie metam. Be ceremonijų iš palovos jis įtraukė svirvę, jis nužingsnevo kambarių, kuris vedė į virtuvę. O ten jau sėdė girtas tėvas, 7:30 nusiminęs, kad rytas eilinis prie tuščios stiklinės. Reiškia, sūnus debilas, būtent jis dėl visko kaltas. Kiekvienas žodis iš burnos toks beprasmiškai šaltas. Bet nebegros priekaištai daugiau nervų stygomis, nes šis apjosis virvę tėvo kaklas spaudė stipriai. Toliau žingsnis po žingsnio per savo mylimą gatvę įrodės, kad dabar tie jodi medžiai jis suprato. Jis mane, jeigu jų ošimas žodžiais kas paverstų, tai būtų tik tai pritarimas jo be širdžiam kerštui. Sustojęs įsitraukė iš kišenės nuotrauką, kuris dar kūdikis ir besišypsanti moteris, ir jiem bent jos užteks, kad įsikalti mintį tu darai tai dėl šypsenos, kuri buvo vienintelė. Jis pradėjo tempą didint, sekdamas kuprinę link durų vedančių į 2 vidurinę. Žmonės nutyla, dabar tą įvykį prisimenant, 12-kas, kurio rankoj 9 milimetrai.